metais naujųjų metų ir Japonijoje liko mažiau nei 2 valandos iki naujųjų metų. Žiniuose matėme, kaip Australija jau sutiko šiuos naujosius metus, o kaipgi tam ruošiasi Japonija. Dabar ir pakalbėsime su mumis LRT radio bendradarbis Tokijoje Andrius Kleiva. Sveiki, Andriu. Labą dieną ir labas vakaras. Taip, kur diena, kur vakaras, ar galima tikrai sakyti ir patvirtinti, kad Japonams naujieji metai yra tikrai didžiausia metų šventė? Kalbant apie tai, kokie naujieji metai yra šventė Japonams, turbūt reikėtų padalyti tą šventimą ir atmosferą į 2 dalis. Tai tą, kur laukia ir tą, kur viduj. Tai kalbant apie lauką, dabar laukas yra visiškai neįdrus, pilus. Nes Japonai jau prieš kelias dienas užbaigė darbus ir grįžo į gimtus namus iš didelių miestų švęsti būtent tuos naujus metus, pagrindinę metų šventę. Ir iš tikrųjų tai yra vienintelė metų šventė, su kuria visiškai nejuokaujama. Nedirba beveik niekas, uždaryta beveik viskas. Kitas dalykas yra, kad beveik visos laukinės durys apkabintos šimekazariai, dekoracijomis, kurią aš ir su savim turiu. Tai būtent jos yra skirtos prikviesti gerąjį dievą, aplankyti iškart prasidėjus naujiesiam metam. Šventyklos laukia yra šviesios ir laukiančios pirmųjų apsilankymų prasidėjus naujiesiams metams. O einant į namų vidų, iš kurių aš irgi su jumis dabar kalbuosiu, tai vaizdas visiškai kitoks. Visų pirma, visi užsijėmė valgio gaminimu ir valgio valgymu. Aš, kaip žinia, su jumis irgi kalbuosiu iš antros stalo pusės, kartu prieš tai kelias valandas gaminės ir valgės. Ir paskutinis patiekalas, kurį mes kartu valgėm, buvo toshikoshi soba, labai ilgi makaronai, na, kurie turi labai daug skirtingų simbolių, bet labiausiai žinomi yra tie, kad na, vienas ir kitas makaronų galas lyg ir jungia tuos 2 skirtingus metus ir tuo pačiu simbolizuoja ilgamžiškumą, kurio Japonai tikisi iš kitų metų. Taip, Japonai tikrai turi labai daug įvairiausių tradicijų, o ar galima pasakyti, išskirti, kiek pandemija keičia tas tradicijas, kuo ankstesni naujieji metai būdavo kitokie visgi negu dabartiniai? Lyginant su praeitųjų metų naujaisiais metais, būtų galima pasakyti, kad šiais metais jau šiek tiek Japonijoje po vakcinacijos aprimus infekcijų skaičiams, daugiau Japonų ryštasi važiuoti iš didelių miestų, kurie dažniausiai yra infekcijos židiniai, į na, labiau atitolusias vietovės provincijas, tolimas salas, kuriuose yra labai mažai žmonių ir dėl to labai mažai infekcijų. Tai dėl to turbūt šie metai na, po pandemijos pradžios yra pirmieji, kai Japonai, kaip ir na, matome dabar ekranuose, testuojasi ir vyksta susitikti su savo seneliais, kurių nematė 2 metus, parodyti savo vaikų, kurių tėvams nerodė nuo pat jų gimimo. Na ir tiesiog galbūt sugrįžti namo po ilgų mokslų, ilgų darbų ir na, pagaliau kartu atšvęsti tą tokią šventę, kuri primena lietuviškas kūčias ir kalėdas. Andriau, jūs pats rašot, kad praėję metai, na jau besibaiginėjantys, Japonams apskritai buvo vilties metai. Kodėl? Tam yra kelios priežastys. Visų pirma, na, olimpiada ir paolimpinės žaidynės, kurios na, sutelkė labai daug viso pasaulio dėmesio. Ir Japonai na, turėjo daug vilčių, kad nors ir be žiūrovų na, tas didžiulis renginys vis tik pagerint šalies įvaizdį, atneš pasauliui daugiau pozityvumo visoje toje na, koronos pandemijos tamsybėje. Na ir galima sakyti, kad iš dalies tai pavyko. Ir kitas dalykas, turbūt ta viltis, kurią turi beveik visas pasaulis, yra na, galutinė pandemijos pabaiga, kuri irgi iš dalies išsipildė. Na bet irgi, kaip aš jau turbūt kelis kartus sakiau ir anksčiau, kad Japonai yra įpratę, kad na, viltis tai nėra pabaigos taškas ir kad pilnai išsipildyti viltims, svajonėms reikia kantrybės, ištvermės ir darbo. Tai Japonai žiūri su
dar naujomis viltimis ir su senomis viltimis į naujus metus, na ir tikisi, kad vis tik 2022 metai bus tie, po kurių Japonai priartės būtent prie tų vilčių išsipildymo. Vilčių išsipildymo ir kiekviena mūsų, matyt, galima palinkėti. Ačiū, LRT radio bendradarbis Japonijoje Andrius Kleiva buvo su mumis apžvelgę, kaip naujiesiems metams ruošiamasi Japonijoje.